Smagu, kai svečiai turi gitarą, visą laiką stengiasi išnaudoti tą progą. Ką, gerai, reikia montuoti vlogą, po to pagrosim. Tai nam aprodysim truputį savo apartamentus. Čia koridorius, to lėksim su dviračiais į miestą. Čia svetainė. Su lounge'u mini, mini virtuvėlė. Mini tualetas, ten jų kambarys ir balkonas, šūstras. Prūstas balkonėlis su tokiu vaizdu į kaimynus. Not bad. Smagu gitarą prisimint. Bet dabar reik vlogą sumontuot ir būsim jau vieną darbą padarę per šiandien. Tada aprodys miestą. Aišku, nors šiandien yra sekmadienis, niekas nedirba iš dalies, bet miestą apžiūrėti vis tiek galima. Ir tuoj plėšim mano kamera. Man ir to, ką reikėtų palapiniai. Nu, lubose, žinai. Nors aš gan ramiai mėgau. Jis tai toks biški neramus, žiūri. Išsiduoj, kad po to ramiau vėluoti. Kad po to ramiai pasmargu, blėtumai. O, šaltekai. Bomba. Nu va, prašau. Čia gera dosi. Karšti šaltibraščiai, šaltos bulvės. 7 eurai ir produktas jūsų. Karšti čia buriekai, šaltas salus. Sako, nelegalu, bet karšti šaltibraščiai vis dar legalu. Nu ką, tuoj lekiam į miestą. Kadangi aš vėl kai visą laiką savo darbais net tiek užtrukau, tai lėksim ne su dviračiais, lėksim su mašina, taip rodys miestą ir ką, plėšiam kamerą. O, draugas įdėjo Revoluto kortelę, nes buvau užsisakęs, bet nespėjo ateiti. Ir barzdaskučio galbūtė, nes skutuosi dabar su buku tokiu. Ir tadam. Nu va, done. 3, 2, 1. Bum! Viskas, nauja kamera, ne nauja kamera, sena kamera. Žodžiu, sutvarkyta, garsas normaliai. Vaizdas kaip ir normaliai, garsas, ta prasme, trukdžiai sutvarkyti, viskas išvalyta, kamera kaip ir čiki-piki. Ai, dar Renaldas įdėjo į Revoluto kortelę man atsuktuviuką. Tai sakė, jeigu vėl sušlaptų ir vėl kažkokios būtų bėdos su kamera, tai tiesiog atsardyti tu paviršutinius tos varžtus, kažkiek nuimto korpuso kameros ir palikdžiūt, bus viskas procesas žymiai greitesnis. Taip va. Tai tiek dabar žinių. Čia turėsiu dar vieną dėžį, bet šiandien turbūt nespėsiu išpakuoti, tai pakuosime rytoj. Ir čia, manau, gali būti ir konkursas jums. Ir Instagram'e. O dabar varom į miestą. Makė konkretė, konkretė. Man irgi šitos reikia. Na savo. Bet į bėjų yra, ne? Jo, aš išvėjau. Jo, bet reikia kažkaip ten per jų puslapį išsakyti. A, per jų puslapį? Per iš Amerikos. Vienintelė vieta, kur jos daro originalius, yra iš Amerikos. Jie turi patentą. Bet sakai, 17 metais jau sustabdė gaminimą. Ten kažkaip, man atrodo, ten yra jų patento. Čia kažkur palauk yra surašyta. Metai.
Ai. Kur tu metai 16? Čia tiesiog yra, man atrodo, jų patentų. 17 šio. Jų patentų metai tiesiog. Nice. Tad jie vis atnaujina. Tai čia jau centras skaitosi. Jo. Čia jau jo. Nu čia tokia pradėta. Bet čia 3 žingsniai ir centras. Nu jo. Kiek tūkstant? Kiek čia gyventi? 100. Štai. Katedrėlė. Ulme tai ta aukščiausia pasaulyje. Nu jo, čia ne aukščiausia. Bet irgi aukšta. Nežinau tiksliai kokia. Bet šitie aukštas bokštas pristatė tik prieš 150 metų. Pačiai katedra yra ten 700 ar kažkas tokio. Bent jau pirmom versijom jas. Tai vis tiek daug. Jo. Tai va, tai Regensburge gyveno popiežius Benediktas 16-10 metų, kai buvo kunigu. Tai nuo 1969 iki 79. Ir dabar buvo atvažiavęs prieš gal 2 savaitės, nes jo brolis visą laiką dirbo šitos bažnyčios choro vadovo, kažkas tokio. Tai bratucho. Jo, ir kunigas. Tai va dabar jisai mirė čia neseniai, bet jis buvo paskui atsisveikinimą atvažiavęs prieš 2 savaitės. Čia visiškai privačiai kelionė. Kas norėjo, galėjo pamatyti vis tiek. Nu. O yra popiežiaus namas, jo, irgi čia kažkur. Gryčia. Gryčia 10. Nu, vis tiek 10 metų pragriausiai nusipirko. Gerai atrodo, bet bėda ta, kad mes turim tik tais 15 minučių mieste. Tada lėksim pas Juozą į pas draugus, kepsim, grillinsim. Ir dar ten žaidimas, žodžiu, IQ kovos šiandien, 7 vakaro čianais, Lietuvos 8 laiku. Žodžiu, ant tiek viskas suspausta, kad šiandien labai minimali miesto. Vartoj pabandysim daugiau po tavo darbo patirinėti. Evangelikų bažnyčia. Wow. Patikinė Regensburgo katedra. Visą laiką renovuoja. Visą laiką renovuojama, ne? Sakė, žmonės, kurie čia gyveno anksčiau prieš, dabar netimu, 30 metų, sakė, irgi visą laiką renovuodavo. Ant šitų pastolių prieš savaitę buvo užsilipo savaitgalį girtas žmogus, į gaisrinės nukelinėjus iki 5 metrų užsilipo ir dar nukrito gal 10 metrų tų pastolių, bet teko jį nukelt. Tad dar gaus baudą dabar teisiamas bus, nežinau kas ten yra. Taip, palai, jis 30 metrų palipo. Jis 5 metrų, man atrodo, palipo. 5 metrų palipo ir 10 metrų pakrito. Nu, tai bet ten, žinai, pastoliais. Tai pastoliais pakrito. Jo, tai turbūt po truputį. Po truputį. Su paminkštinimus. Žiauriai gerai atrodo. Lemo graži. Tai čia buvo žiemą ant jos instaliacija kaip ant katedros aikštės. Galima susirasti internetą. Net Lietuvoje rodėm, atrodo, per LRT. Nu, tokia pat animacinė instaliacija, kaip būna katedros aikštėje, maždaug irgi keičiasi, ten griūna, visą kitą ir panašiai, tai žiauriai fainai atrodė. O galima jie įeiti? Nu, lyg ir atsidaryti, tik nežinau kaip su kamera, nes ten būna kartais klapčiukai, kurie žinai. Tai rytoj pabandysim įeiti. Aišku, šiandien mes skubom. Pažiūrėsime, kai yra ženklai, aš nežinau. Šiandien skubom. Įeiti tikrai galima, klausimas, ar galima filmuoti. Nu tai, tichare. Žiauriai gerai atrodo. Čia yra labai geras restoranas, vaizdu jį. Jį. Į viršų. Aš esu biškelio prabangesnis. Nu, plius turistas orientuotas, savaime bus brangesnis. Tai logiška. Ledainė. Galim čia dar biškį praeiti. Nu, lekiam. Čia kitas šonas. Man žinai, kad čia yra seniausia kažkur reikia dėl kopoteką. O, turim ir vyti. O, vytis čia... Bet čia toks kuklesnis negu pas mus Kaune. Čia yra Veltemurgo aludė. Už kampo čia... Gargalą stumdo. Gargalą. Gorgelį. Gorgelį. Tai Veltemurgas yra tas vienuolynas, kur tu praplaukė. Jo. Kur su dronu nufilmavau. Kur vakar video buvo, ne? Jo. Ir jie turi savo alų, Veltemburgo alus, kuris yra kaip tipiško Vokietijai ano 1150 ar panašiai. Nu ir tipiškai visi alus yra kilę iš vienuolynų, bažnyčių ir panašiai. Tai Regensburgo 3 alus, tai pagrindinės daryklos. Nu, Veltemburgas priklauso dabar kitai, bet viskas yra nuo bažnyčių ir pinigai iš dalies irgi eina į tas sąskaitas. Į bažnyčios sąskaitas nuo gargalo, ne? Į šventą į alų. Nu jo, Lietuva biški nu. Kitaip. Čia atseit šitą konditerinę labai skanių torčiukų duoda pavalgyti. Kas aplankys Regensburgą? Gerai, torčiukų eisim. Torčiukų,
kaip sekmadienį rytas, turi būti torčiukas. Nu čia tai grinai Laisvės alėja. Bet nėra tokia ilga. Va čia balkonas, tas gražus yra. Nu jo, balkonai tai kaip ne Laisvės alėja. Bet čia tik vienas, kiek matau. Išsišokėlis. Nu bet tai čia žinai, vat, kunigaikščių kiemas užveiga kažkas tokio. Nu jo, vienintelis toksai. Nu bet jaučiasi tas barokas toksai, ne barokas, nu kad čia Bavarija. Nu jo. Turi tą savo stiliuką. Jo, nu tai žinai. Nu čia tai biškint moderniau. Čia Durmužių senamestis, nu čia jau ne pati senamest čia, ne pats centras, bet yra. O priekį matome stoties pastatą. Kam tas stotis, kai šalia dviračių parduotuvė? Kur stotis? Priekį, tas geltonas namas, pavojingiausia miesto vieta. Jo? Kaip ir Vilniuje. Frankfurt yra pati blogiausia stotis Vokietijoje. Ten yra didžiausias nusikalstamumas. Jo, Frankfurto stotis? Nu viskas, mini turas baigtas. Rytoj bus pratesimas, dabar varom kepti grilių ir žaidimą. Reikia, man kas nors iš jūsų veikia. Ai, čia tau atsiskaityti reikia, ne? Gerai, nereikia mokėti, prašau. Nice. Koks pigus miestas gyvena. O tai kiek laiko nemokamas parkingas? Nežinau, čia gal pusvalandis ar kiek 5 šitam. Nu viskas, atvažiavom ant vakarienės. Pas Adomo. O, gerai atrodo. Žinau, šitie kepa. Kas yra? Čia yra cukinijos. Cukinija, ne? Cukinija. Bus gerai. O gali vat, tikra vokiška agurkiuka. Tikras vokiškas naminis, paraukas agurkiukas. Tikras šeimininkų svetingumas. Agurkiukas, šašlikiukas, gargaliukas. Traškumas 100 balų. Čia raugintas? Šviežiai. Novasolinas, kaip jisai lietuviškai. Lengvai paraugintas. Novasolinas. Novasolinas, čia vokiškai? Ne, rusiškai novasolinas. O vokiškai, man atrodo, yra gurken ir tada novasolinėje parašyta. Panašiai? Ne panašiai, kad čia vokiškai, bet... Aš tai irgi noriu kažką užkas, nes man jau gurgėt pilvas. Ką turim lietuvi? Šašlai. Skanus? Šašlikiukai. Gerai gavus. Adomo receptas. Bulytė. A taip, va, čia tik iš čia jėmte, iš ten negalim? Man atrodo, pasnaudosim lėkštėm kaip žmonės. Nu čia tik va, mes pagavėm. Čia degustacinė lėkštė. Degustacija. Neblogai. Ne, šiaip neblogai. Oi, labai gerai. Labai skanus. Čia žalios mėsos man įstrigo, gerkliai, žinai. Žaliosios mėties. Jo. Buvo malonu. Malonu. Geras skrydžio. Gero plaukimo. Gero skrydžio baidėlė. Gero skrydžio baidėlė. Greit varai. Ne. Paksas gero savengelio sakė. Kam į darbus, kas dar palisės? Kam montuot. Kam montuot. Kam vardu užrašinėti. Jo, ir to užrašinėsiu vardus ant baidarės. Čia kas Patreon'e, tipo, remia? Patreon'e, Svetbank'e, Paypal'e, Revolut'e, visus.
nesportinu. O tau reikia tipo kažkokio pavadinimo tavo baidarei vieno? Ar tu tiesiog... Ta prasme. Žinai, būna laivo vardas. Ne, neturiu. Neturiu. Neturiu vardo baidarei. Nieko nebuvo. Dar nesugalvau, nežinau, ar reikia. Nu, šiaip tu visai. Juodasis perlas. Ne, tai važiuojama. Galima arba balsavimą padaryti, arba tipo, kas daugiau pasiūlys. Jo, tai šiandien, žinokit, šaiką, nespėjau surašyti jūsų vardų, nes... Bet jau pasidariau sąrašą, nes planavom nuvažiuoti, bet jau... Nespėjom šiandien sąrašiu, kas yra, rytoj surašysiu. Ir, bet suskaičiavau finansus, tai... Jūs jau per šitą kelionės laikotarpį prisidėjote 2525 eurais SOS vaikų kaimui. Tai kosminė suma. Ir tai dar mėnesio nepraėjo kelionės. Tai pagalvojau kartą per mėnesį. Mėnesis bus lygiai birželio 23 pradėjau kelionę. Tai liepos 24 padarysiu pavedimą SOS vaikų kaimo. Tai taip kartą į mėnesį vaikam pervesiu pinigėlių. Sakau dabar 2525. Tai labai dėkui jums, tarasme, smagu, kad tiek prisidedat. Tarasme, čia iš visų, kaip PayPal'as, tarasme, visų puslapių. Tai wow, super. A, taip pat gavau čia labai iš praeito vlogo daug komentarų dėl šito. Senukų, mirtininkų ir nacių. Mirtininkai tai, tarsime, čia mano juodas humoras, kam nepatinka, tam nepatinka, sorry. Tarsime, jeigu jūs 70-80 metų žmonės nelaikot mirtininkais, nu tai nežinau, aš tai laikau, tarsime. Nu, jeigu mane vadintų, tai irgi pilnai suprasčiau. Ir aš tikrai irgi nemanau, kad tokio amžiaus pats sulauksiu. O nacijai tai... Abudu karus pradėjo, abudu prakišo, ta prasme, man vokiečiai nepatinka dėl to, daug per jo žmonių žuvo, aišku, rusai irgi savo likmė, tai man nacijai, nu, ta prasme, man vokiečiai nepatinka, tai va, kartais patraukiu per dantį nacijai, tai čia irgi mano dalykas, tai sakau, mano žodžio laisvė, jeigu ten kažkas dar sako, kad čia vaikai žiūri panašiai, tai žinau, kad vaikai dar netokų dalykų žiūri internetą, tai... Come on. Ir aš nejaučiu atsakomybę dėl šitų žodžių, dėl savo humoro. Tai neatsiprašinimas čianais, bet tiesiog jums priminimas, parodymas, kad aš irgi turiu savo kažkokį humorą, kažkokią savybę. Na, ne visiems jinai patinka, bet visiems neįtiksi, ane? Ane? Nu, neįtiksi visiems. Kaip urologas gali tą pasakyti. Tai čia kaip apšviestasis, po to stovi. Dar jeigu šviestų švieselį. Aureolė, žinai. Aureolė. Teisėjas. Šventasis. Tai va. Nu ką. Reikės gal kokį filmą pažiūrėti. Bet sakai, neatsisiūs čia, neišės atsisiūs pas tave, ne? Nelabai. Vokiečiai labai jo stipriai tą žiūri, tvarko. Nu, gerai. Tai jo labai smagu dėl kameros. O, vaikas verkia. Čia su mikrofonu. O dabar čia nais be mikrofonu. Ir vėl su mikrofonu. Tai, nu, matot. Taip, šitą kamerą kartais nepofokusuoja, kaip padarydavo šitą kamerą. Bet. Aš manau, kad šiais laikais garsas net dažniau turi rimtesnį įtaką filmuko žiūrėjimui negu vaizdas. Kai tu girdi, aiškiai, balsą, garsą, tai visai kitas tas yra malonesnis žiūrėjimas. Nu, aš bent taip vertinu ir taip net daug specialistų, tų filmmakerių irgi tą pripažįsta. Tai garsas vis tolyn tampa aktualesnis negu vaizdas. Nu, aišku, nieks nesako žiūrėti. Tenais prasčiausia rezoliucija, bet supratot, ką pasakiau. Žodžiu, ką turiu mintį. Pakrauta. Ai, tai va tas drono kadras, kur dabar čia keliu. Tai pakeliu 500 metrų. Tai
tikrai daug Vokietijos matosi. Aišku, tas irgi yra neleistina. Sorry, aš padarau daug neleistinų dalykų ir žinau, kad daug žmonių sako, tai tu nesaky, kad darai neleistina, tu nerodi, kad tu darai neleistina. Bet aš toksai nu atviras žmogus, va dabar irgi gavau prieš 2 dienas protokolą iš policijos, nes kažkoks vienas žmogus iš mano, nežinau, turbūt neprenumeruoja mano kanalo, žodžiu, vienas kažkoks žmogus padavė mano video policijai, kaip ir žodžiu, apskundė mane, kad važiavau be rankų ir per geltoną šviesą. Bet bėda ta, kad geltona šviesa buvo automobiliam. O aš tai dviračio taku važiavau per dviračio pervažą ir per protokolę buvo parašyta, važiavau per geltoną šviesą ir be rankų. Tai mane taip kraujas net užvirė, kad net policija neįvertina video medžiagos ir vos neparašo tą, ką tas žmogus pretenzijas pareiškęs į mane surašė. Tai aš tai policininkai moteriai parašiau, noriu užginčyti protokolą, nes blogai yra surašyta, blogai surašytas pažeidimas. Sakau, jūs atsisukit tą minutę, tą sekundę, kad aš važiuoju dviračio pervažą, o geltona tai automobilį. Ir po to gavau laišką, oi, atsiprašome, pataisiau protokolą. Protokolą tada jau atsintė, pažeidimas, važiavimas su dviračiu be rankų, ar ten esas tik laikant vieną ranką ant vairo. Parašiau, gerai, ačiū, daugiau pretenzijų neturiu. Nu tai va, dar susimokėsiu baudą. Bet ta bauda ateis rugpjūčio mėnesį. Nu tai va, tokie dalykai išlenda vien dėl to, kad aš tą parodau. Bet, nu, sakau, aš esu atviras, ta prasme. Aš žinau, kad per savo atvirumą turbūt dar daug kartų gyvenime pridėksiu, nudėksiu, bet aš kažkaip net savo nenoriu meluoti, nenoriu slėpti. Todėl aš tą kažkaip viską ir parodau. Tai. Taip, iš biurokratinės ir gal net finansinės pusės, tai man nėra naudinga, nu, bet toks turbūt esu. Sažiningas pažeidėjas, ta prasme, visą laiką prisipažįstu. Nu ką, reikės da gitarą pagrot. Smagu prisiminti, nes po to nežinau, kada kelionė, ar dar pavyks pagroti gitarą, gal ir nepavyks. Tai va, atsiprašau už tokią mano ilgą litaniją, tiesiog norėjau atsakyti kai kuriuos jūsų piktus komentarus, kad visiems neįtiksi ir viskas. Da, eisim gal pasisėdėti, palisėti, gal kokį filmą pažiūrėsiu ir susimatysime rytoj. Rytoj gal daugiau miestų patirinėsim, baidarę apžiūrėsiu, išvalysiu. Ir bus antras laisvadienis užbaigtas. O dabar pirmasis done. Tai ačiū, kad esat, ačiū, kad prenumeruojat. Ačiū, kad tikite mano kelionę. Kol kas dar viskas kaip ir gerai, kamera yra. Viskas po truputį į priekį juda. Iki rytojaus.